Bet aš matau, kai mūsų akise didžioji sinagoga tampa idėja, kuri nori gyventi ir jau pradeda gyventi. Tada idėja yra tikrai didelė, tada didžioji sinagoga yra didelė idėja. Šiandien ir rytdienai. Tai dalykas, kuriam verta, aš matau, žmonės ir jaunus, kuriuos patraukia, uždaviniai, galimybės save išreikšti. Tai stimuliuojanti idėja, kalbant apie gyvenimą ir kviečianti gyventi, paliekant praeitie nelaimių epochą, kruvinų žemų istoriją ir matant, kaip gimsta naujas gyvenimas, nes su didžiaja sinagoga, jeigu ji yra gyvybinga idėja, tai aš jaučiu, kad čia yra milžiniškos reikšmės dalykas. Gyvenimas laimi. Net anos baisumus. Jis ateina ir vėl triumfuoja. Dabar mes turime įkvepinti gyvybingumo pavyzdį ir apraišką. Tai, kad vyko šitos dirbtuvės, vyko toliau nuo Vilniaus, aš ten nenuvažiavau, nors man tai labai svarbu ir artima visą tai, kas vyksta dėl didžiosios sinagogos. Aš norėčiau, kad ji taptų kūnu. Idėja, kuri tampa kūnu, yra labai didelis dalykas. Ir turbūt neturi tapti vėl tą pačią sinagogą atstatytą, bet ji jau dabar gyvena. Ji gyvena, ji įkvepia žmonės, ji sukelia vizijas. Ir tos vizijos yra kelias į būsimą kūną.